Tai treneri, visų pirma, jūsų mintis apie rungtynes. Laimėjau rungtynes ir gerai. Apie žaidimą nelabai norėčiau ką sakyti. Klausosi būsimi varžovai, Neptūnas. Čia gerai ar blogai žaidėm. Šiaip esu nepatenkintas žaidimu, bet pergalė yra pergalė ir daugiau nenorėčiau analizuoti. Prienai panašu nesitikėjo tokio greito jūsų žaidimo pirmoje rungtynių pusėje. Ar toks ir buvo planas? Greitas tai nereiškia skubotas, aišku. Mes norim žaisti šio laikišką krepšinį. Mes turim pajėgius, sakyčiau, labai gerus, didelius žmonės. Jie turėtų nusimti kamuolį, jie gali mesti iš toli, gali išnaudoti, nebūtinai, kad jiems paduoti po krepšiu. Taip kad mes žaidžiam šio laikiškai. Pirmųjų rungtynių Prienuose minėjot, kad dar trūko susižaidimo, tuomet ten spalio mėnesį, jei nesumeluosiu, šį vakarą jau 23 rezultatyvus perdavimai. Kiek jau esat patenkintas to komandos susiklyjavimu tarpusavį? Gal gegužės mėnesį būsiu patenkintas. Dabar tai tikrai ne. Kažkas, tai jeigu ir pavyksta ten ar tie rezultatyvus, tai čia yra tokie epizodai. Trūksta dar iki mano įsivaizduojimo žaidimo labai daug. Antroji rungtynių pusė, varžovai grįžo į rungtynes, ar per anksti patikėjot pergalę, kas nutiko? Ne, aš jau esu sakęs praeitų rungtynių, kodėl tokios būna sugrįžimai, dar kažkas. Čia žaidi taip, kaip leidžia varžovas. Varžovas kažką tai surizikavo, pataikė, sakysim, ten jie netikėtų tokių, kur mes nesitikėjom žaidėjų porą metimų. Jiem toks entuziazmas, mes suklydom iš pokrepšių, neįmetėm, nepadavėm laikų kamulį. Tai toks visą laik svertas ir yra. Čia. Iš čia atėmė ten dadėdė. Taip kad būtų labai smagu, kad tų bangavimų būtų ko mažiau, bet jų dar yra, kad kai trūksta savitarpio supratimo ir sugebėjimo išnaudoti savo stipresias pusės. Kasparas Berzinis praleido rungtynės, kokia jo būklė? Viskas gerai. Mums labai svarbios varžybos yra prieš akis, taip kad leidom naujoką, kuris beveik nežaisdavo. Apie tas laukiančias rungtynės prieš Dzūkiją atžaidė 25, turbūt tie 15 netrodo taip baisiai. Na, nieko nenoriu sakyti, nei čia žadėti. Aš noriu tikėti komandą ir tikiu, kad gali susikauti. Yra, sportas to yra gražus, kad būna netikėti rezultatai. Ir prognozuoti ir planuoti sportą labai yra sunku. Ačiū treneriui ir sėkmės. Tai treneriui, visų pirma, jūsų pirmos mintis apie rungtynes. Pradėjom tikrai labai blogai. Daug vaikiškų klaidų, kur jos yra net neanalizuojamos, o tiesiog, manau, jie patys turi peržiūrėti tam tikrus momentus ir suprasti, kad čia yra LKL, o ne sporto mokykla ir tai turbūt pirmieji antri metai šitoje vietoje. Tai rungtynės džiaugiuosi, kad persilaužėm ir tas kovingumas atėjo trečiam kelinį. Po kelių sėkmingų epizodų komandos suolas man patiko labai rungtynėse, palaikė vienas kitą, nesvarbu, kad šiandien ta rotacija nebuvo labai jau įspūdinga pas mane, bet aišku, gale labai keisti keli bejotiniai švilpukai šitoj vietoje aš pasiduodu, priimu tai, kad teisėjai priimė gerą sprendimą, galėjom ir su tais sprendimais šiandien laimėti rungtynės. Šiauliai puikiai atakavo krepšį pirmoje rungtynių pusėje, kaip vėliau pavyko juos pristabdyti? Manau, kad ta kelionė, susikaustimas mums neleido atpažinti, prieš ką mes ginamės. Tai trečiam kelny, kaip šiek tiek smegenis atsipalaidavo, raumenis atsipalaidavo, mes pradėjome įvertinti situaciją, prieš ką dengėmės metiką ar vežiką. Tai tie sprendimai vienas prieš vieno sulaikymas, manau, lėmė, kad mes sugrįžome į rungtynės. Jūsų komanda žaidžia greitą žaidimą šiame sezone, šį vakarą Šiauliai tikrai pradžiai bent jau atsakė tokiu pat greitų tempų, gal net greitesniu. Kiek to tikėjotės? Nesitikėjau, nes tai priklauso nuo mūsų puolimės sprendimų. Jeigu mes darom blogą sprendimą, jie visos komandos bėgs į greitą puolimą. Tai manau, kad mūsų puolime blogi sprendimai leido jiem bėgti į greitą. Antra rungtynių pusė kur kas geresnė, bet galiausiai turbūt pritrūko jėgų? Ne jėgų. Aš manau, kad šaltų nervų, paprastai geresnių sprendimų tiek polime, tiek,
tiek gynybui. Mums reikia, aišku, labai gerai, kad mano jaunimas pajuto tą rungtynių galą, tą tokią įtampą, kuri buvo reikalinga, bet tikrai sprendimai galėjo būti geresni ir atakavom ne ten, kur iš tikrųjų turėtume atakuoti. Turėjom rasti tą silpniausią vietą Šiauliuose ir bandyti per tą vietą atakuoti. Tos atakos buvo per daug skubotos, reikėjo biškai šaltesnių nervų. Egidijus Dimša ir Markizas Raitas, kokia jų būklė? Mes po Lietkabelio buvom sumušti, galiu tiesiai šviesiai pasakyti, visi laižėmės žaizdas, bet jų žaizdos tikrai neužgyjo. Tai šitoje vietoje irgi peržiūrės video tikrai buvom sumušti, o tai pasakysiu. Kiek rimtos tos traumos, kiek ilgam iškritė širkiuotės abu žaidėjai? Markisas, manau, švietė, kažkur rado kaulo piršto lūžimą, bet darė magnetinį, manau, turėtų ateiti atsakymas. Tai šitoj vietoj negaliu atsakyti, čia labiau daktaras pasakys, kaip peržiūrės magnetinį rezonansą. O Dimša yra iš alkūnė, pėtis išnarintas. Naujoko paieškos turbūt tuomet dar aktyvesnės turėtų būti. Taip, turim jau kelis kandidatus, su jais kalbamės. Kada galim tikėtis papildymą? Manau, kad greitų metų turėtume kažką daryti, priimti sprendimą. Pabaigai apie atsakomasias rungtynės, kurios laukia su Lietkabeliu, kiek realu atžaisti tą minus 17, turint omeny ir tas traumas dabar? Pradedam, pirmiausia, išsilaižom traumas, vėliau taisom klaidas, o rungtynės turim eiti su nuostata, kad turim jas laimėti, o rezultatas jau paaiškės rungtynių gale.